Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, amen. Brangus broliai ir seseris, šią naktį susapnavau sapną. Šią naktį susapnavau sapną. Kad palikau šį nuodėmingą pasaulį ir iškeliavau į rojų. Iškeliavau rojų, kad pasimėgaučiau dangiškais malonumais. Šventas Petras mane atpažino ir paklausė, jūs tikriausiai tėvas Kastanje. Taip atsakiau. Tada jo lūpose pamačiau šypseną. Pone klebone, ar žinot, kaip mes vadinam jūsų bažnyčią? Ne Šventas Petrai. Ne Šventas Petrai. Mes ją vadinam Skersvėjų motinos bažnyčią. Ar beverta sakyti, kokia ferktina mūsų bažnyčios būklė, kaip atrodo pastoliai, stogas, varpas įskylės? Ne, iš čia jo nepamatysit. Turtuoliai turėtų padėti. Statulos. Ir ne ši sakykla. Čia daugiau nesilankysiu. Ar prisimenat, kaip į šventosios konfirmacijos pamaldas netvyko vyskupas? Jums nekilo klausimas, kodėl? Kai paskutinį kartą čia lankėsi, jis pasigavo bronchitą. Kaip gaila. Panelė Vopie paliko šį pasaulį po to, kai susirgo plaučių uždegimu. Fizharmonija stovėtų nebylėjai, ne ponas Virdulis, kuris vargšas, kaip moka, taip ir groja. Aš esu Skersvėjų motinos bažnyčios klebonas. Pats stebiuosi, kad man jie sukilo pavydas. Tai šventam Petrui sakau, yra žemėje laimingų klebonų. Pavyzdžiui, mano kolega Paryžiaus Dievo motinos katedros klebonas, kurio asmeniškai nepažįstu, užtat žinau, kad jis pamaldas laiko neužsivilkęs vilnonio palto. Aš esu tarnas to, kuris pasakė, belskitės ir jums bus atidaryta. Aš beldžiu, ar jūs mane įleisit? Atidarykit. Atidarykit. Atidarykit.